Aš esu antrokė Gytė. Domiuosi karate mokslais įvairiais eksperimentais. Ar bandėte piešti be pieštukų ir be dažų? Aš bandžiau. Jums reikia spalvoto popieriaus lapo ir degtukų. Atsargiai su degtukais. Ant spalvoto popieriaus ir degtukų sudėkite piešinį. Tai smagu ir naudinga. Ir popieriaus mažiau naudojame. Aš esu Dominikas. Labai man patinka kurti iš popieriaus įvairius darbus. Mano kolekcijoje įvairūs ginklai, sukontau net 3 laivus ir 1 lėktuvą. Darbui reikia popieriaus, karštų klijų, žirklių ir kruopštumo. Pristatau savo kolekciją. Taigi, aš esu antrokas Pijus, esu krepšinio fanas, bet man labai rūpi ir mokslai. Kartą mėginau piešti lipalo ir druskos pagalbą, labai įdomi veikla. Jums reikės popieriaus lapo, druskos ir lipalo, spalvinimui guašą. Nupieškite norimą daiktą, kontūrus apveskite lipalo klijais. Apiverkite druską, druskos likutį nuverkite nuo lapo. Tada spalviname. Pagaus jums darbo.